Sveiki, šiandien spalio 8 diena, 592 karo diena, 23 valandos 40 minučių, tai galima sakyti, rytoj jau bus spalio 9 diena. Tikrai įvykių turim per šitas 4 dienas, kol aš nedariau apžvalgos, labai daug, aišku, visko aš nespėsiu apžvelgti, aptart giliai, detaliai, sakykim, ką galbūt norėčiau, bet tikrai yra apie ką pakalbėti, tai yra tas pats Izraelio karas su Hamas, dabar jau karu galima vadinti, nes paskelbė vis dėlto karu. Toliau daug įvykių Ukrainai, tai yra ir proveržių fronto linijoje nedidelių, bet yra proveržiai taktiniai, kurie galbūt atveš prie didesnių proveržių jau operatyvinių, kitaip tariant. Taip pat pasivažinėjau po Ukrainą per nuo ketvirtadienio iki šios dienos vakaro pravažiuota beveik 5000 km Ukrainos keliais. Yra daug, tai viena iš priežasčių, kodėl nedėjau video, nes nebuvo kada tiesiog nufilmuoti dienos apžvalgos, bet turbūt pradėsiu tai, kad kai nėra dienos apžvalgos, tiesiog trumpai žodžiu be žemėlapio papasakosiu, kas yra, kaip yra. Na, aišku, dabar aš esu jau netoli Donecko, tai čia šitam regione vakarai bus ramus, tai galbūt pavyks kiekvieną dieną padaryti apžvalgą. Ruošiam droną, aišku, ruošiam tam, kad skraidyti, bet oro sąlygos tokios, kokios yra, neleidžia skristi. Dėl oro, pirmas dalykas vėjas didelis, o antras dalykas krituliai. Plius apledėjimas. Jau 600 metrų aukštyje dronai apledėja. Tai grįžtam prie to, kad pirmiausiai noriu padėkoti visiems žiūrovams, kurie stebite kanalą, kurie sekate, kurie prenumeravę esat. Naujiems prenumeratoriams, jeigu patiko video, paspauskit like. Aišku, geriausiai, kai spaudžiat po video, toliau prenumeruokit nauji žiūrovai, prašau prenumeruoti, tai irgi pagelbėja sklaidoje, tai informaciniam kare kariauti. Tai, ką mes dabar ir darom, vykdom informacinį karą, jį reikia irgi laimėti. Pradėsim nuo to, ką aš pamačiau, tai vienas iš dalykų buvo, kaip ir minėjau, atvažiuoti į Ukrainą, paliktas automobilis remontui, ten su tave palikau remontui ir išvažiavau į rytus. Tai rytai buvo tai, kad Charkovas, Iziumas, Limanas, paskui link Donecko pusės čia prasivažiuota ir grįžta į Kijevą, paimtas automobilis ir vėl grįžta tuo pačiu keliu į tą vietą, kur dabar esu. Ką aš pamačiau, tai pagrindinis buvo užduotis Limanas, nes ten susitikom su Azovo kariais, perdavėm dronus, dronai ne mano, iškart pasakau, tai yra Blue Yellow davė, tiesiog važiuotant pakeliui paimta ir nuvežta. Tai jie yra atiduoti Azovui, vyrai patenkinti, gavo 5 su termokamerom autelius, tikrai dronai geri, atliekantys savo užduotį, prašė 4, gavo 5, tai čia yra labai gerai, galės dirbti karuselės principu, tai yra dronų naudojimo tokia taktika, kurią jie naudoja. Toliau padariau įrašą vakar su Jara, lietuvių kariu, kuris kariauja šiandien Ukrainoje. Įdėsiu gal vakare, pažiūrėsiu, artimiausiam dienom reikia sumontuoti, įdėsiu, pokalbį su juo ten trumpą turėjom vakare pas jį, nes nakvojau pas jį. Toliau davė dovanų, vėl taip pat užvežiau Azovą, tai yra naktinis prietaisas, naktinio matymo žironas ir dronas paprastas, senas kvadrakopteris didžiajus ketvirtas. Tai viskas gerai, iš tikrųjų jis atliks savo funkciją tokios, kokios jiems reikėjo, nes jie prašė paprasto drono už pozicijos, kur yra už kalvos, kad tiesiog pakelt virš savęs 20 metrų į aukštį, pasižiūrėt, kas priekyje dedas ir nuleist. Tai tas dronas atliks tas funkcijas. O jeigu suduš, nėra gaila, jis yra pigus. Tai taip pat pasivažinėjau, kai matot video, dabar gdėsiu dar, turėtumėt matyti vaizdus iš Limano, sugriauti namai. Kai kuriuose namuose pasidarbavo Fabas. Tai Fabas didelio galingumo bomba, tai apie 500 kg. Fabas, kadas, nes neaišku, Fabas yra nevaldoma bomba, metama kur nukris, kadas yra valdoma, tai yra suprogramuojama ir nuskrenda į numatytą taikinį. Tai šitus, kaip sakyti, Fabų kadų tikrai daug yra panaudojama šitam kare, apie kuriuos nutyli bendroji informacijos tinklė, jie daugiau pafrontės linijų yra mėtomi, tai va čia, sakim, kadas sako, dabar jau iki 80 km gali nuskristi nuo paleidimo vietos, tai dažniausiai krenta ten, kur yra ukrainiečių daliniai, tai apie tai niekas ir nepraneša.
Bet rezultatas akivaizdus iš devynaukščio, ten daugiabučio, matot, kad nieko praktiškai neliko, gražiai viskas susileido ir viskas. Aišku, jeigu bus įrengtos pozicijos Rusija, išliksit gyvi, bet reiks tik tai jūs atkasti. Trumpai vat, apie kelionę tiek. Remontas automobilio kainavo 487 eurai. Buvo pakeistos stabdžio kaladėlės, priekiniai diskai, duguoliai, tepalai, traukutės visus ten kelios. Ta prasme, atliktas techninis aptarnavimas. Tai šitoje vietoje dėkingas, tikrai gavosi pigiau Ukrainai susitvarkyti automobilį, už tai sutaupiau savo pinigėlių, aišku, pagelbė ir tie, kas padėjo per Contribee, labai dėkoju. Taip, judėsim prie žemėlapio. Žemėlapis prasidės vėl standartiškai, pradėsim. Reikia dar atsidaryti, iš tikrųjų, matau, kad užsidarė mano žemėlapis. Taip, mes turime dabar, būtent ką aš matau, tai va, atsidarėm ir mes kaip tik esam Kupianskas, kaip tik matau Kupianskas, Kupianskaja Vozlovoja, Senkivka. Čia dabar pagrindinės mūšiai vyksta Liman Peršai. Šitam vat kvadrate iš čia atakos vyksta Sinkivkos kryptime. Netoli Liman Peršai yra prarastos ukrainiečių pozicijos, Miškingo Vitovė, ten prarado vieną poziciją, skyriaus poziciją, teko atsitraukti ukrainiečiams, tai, kaip sakau, tai yra pilkoji zonoje. Žemėlapį dar neužnešta, nes nu, kiekvieną metrą nepažymėsi. Tai didelės persvaros čia neturi rašys, tai taip, jie užėmė tą poziciją, bet tuo viskas ir baigėsi, nieko čia daugiau nepasiekta, kol kas tam rajone yra sukauptos didelės pajėgos, aišku, jos yra per pus mažesnės negu buvo prieš gerą pusantro mėnesio, dabar lygiai yra apie 400 tankų deklaruojama, 500 tūkstančių karių, buvo viso tai daugiau tūkstantis tankų, 120 tūkstančių karių, tai sakyčiau, kad daugiau man panašu į hubą, kur sutraukiama viskas ir čia pasiunčiama žemynį pietus. Bet kol kas ukrainiečiai sako, kad čia rašystai ruošiasi vis dėlto puolimui. Aišku, ir rašysiu Telegram kanalai apie tai informuoja, kad vis dėlto puls, tai kryptis, kaip žinot, išlieka ta pati. Petro Pavlika, Kupianska Vozlovoj, Kupianskas. Vat kažkaip tai kažkas panašaus turėtų būti, sakykime. Bandoma atkovoti, aišku, ten toliau žemyn vėlgi kitos yra užduotis, bet šiam momentu šitoje kryptyje yra tokia situacija, ką mes dabar matom, bet kol kas toliau niekur jie neperžengia. Pajėgos kaupimos, ruošiamasi puolimui ir kol kas stojama toj pačioj vietoj. Toliau mes turime Novosielivską kryptį, čia yra būtent Svatovoje Kupianskas kelias, vyksta mūšiai, čia daugiau iniciatyvą turi ukrainiečiai, bet proveržio irgi nėra. Aišku, rašystai bando irgi atakuoti iš Volodymyrovskos, jeigu neklystu. Ai, ties Kislyvka tiesa, va čia bando jie atakuoti, išeiti irgi ant kelio ir tokiu būdu atkirsti kai kurias pajėgas. Bet, sakau, Kislyvką mes turime čia. Kai matote, nedidelis atstumas iki kelio yra beveik 4 km. Jeigu jie išeina, kontroliuoja kelią, reiškia, Krochmalnėje, Berestovoje, čia šitoje vietoje esantis daliniai, šiek tiek susiduria su problema, būtent logistinė problema, aprūpinimu. Kaip toliau judėtų veiksmas čia atkirtus, neaišku. Aišku, jie nuo čia galėtų tada judėti vėlgi link Petro Pavlivkos kryptimi. Tai vyksta va, būtent intensyvus mūšiai šitoje krypti. Taip atrodo viskas šiai dienai. Jeigu mes turime sekantį tašką, tai yra karštą tašką, Novo Jegorivka ir Mikijivka, tai yra būtent šitas rajonas. Mikijivka bando išeiti į priekį, čia yra šiek tiek prasiveržimo į priekį padaryta, nedidelis proveržis pilkoj zonai. Ir aišku, jų tikslas yra išeiti link Oskilų upės užtvankos ir Borovaja. Čia yra tikslas pagrindinis. Tai toks pas tiklas yra ir iš Novojegorivka. Tai va, atrodytų pulimo kryptis kažkas tai va taip. Kol kas, sakau, čia didelio intensyvumo nėra, mūšiai vyksta, bet proveržio didelio nėra, kuris įtakotų kažkokį tai didelį pakeitimą, būtent fronto linijoje. Turime Limaną, Jampilį, tai va čia buvo paskutinis taškas ties Jampilį, kur buvo įvažiavęs.
čia yra apie 4 km kažkas tai iki artimiausio taško, kur mes buvom, raudonos linijos, kai sakom. Tikrai ta diena buvo ramu, sekančią dieną, tiksliau, buvau užvažiavęs irgi, grįždamas, kai viską atidaviau, ten ramu, keli kulkosvaidžio šūviai tik tai girdėjęs ir viskas. O štai sakyt, kad ten intensyvus mūšiai yra, būtų tikras melas, bet nieks nesako, kad jie greitai nepradės vykdyti kažkokios rašystės operacijos, tai yra puolimo būtent Limano kryptimi. Ta, kas yra jų pagrindinė užduotis šitoje kryptyje. Bilhorovkoj lygiai tas pats yra. Mūšiai vyksta dėl karjero, aukštumos, sakėjimo, arba pylimo ir pakeitimų kol kas nėra. Toliau judam link Bachmuto, tai mes turime tašką Veselyje, Vasiukivka, Rozdolivka. Tai būtent šitoje valinėje yra pakeitimų. Vienoje vietoje kaip svarstyklės užėjo ukrainiečiai, kitoje vietoje užėmė rašystai. Tai vat galit pažiūrėti, aš to įjungsiu laikroduką ir kaip pamatysit, va taip atrodo situacija. Kaip aš sakau, yra Rozdolivka šiek tiek pajudėta yra. O dešiniam flange ties Veselyje čia viršuje yra prarasta. Bet čia šitos pusės užduotis yra pagrindinė išeiti ant Jakovlivkos. Jeigu mes čia turime tą vadinamą plasdarmą paruoštą, tai tikslas yra Jakovlivka. O toliau apeiti link, judėti link Bachmutskos, Krasna gara, aišku. Ir tokiu būdu atkirsti būtent va šitą, aišku, Berchivką. Idealiausias variantas yra, aišku, ukrainiečių pirminė užduotis, sakyčiau, va šitą liniją. Ir atkirsti va šitą liežuvį. Šiandien atkirtus šitą liežuvį, kai matom, atsidaro lengvesnės galimybės Chromovėje, Jaganėje, Berchivką esantiems daliniams organizuoti Bachmuto išlaisvinimą, kitaip tariant. Tai vat šitoje vietoje dabar tokia situacija yra. Aišku, juda daugiau iš šiaurės daliniai bando daryti prasilaužimą, negu iš Berchovkos, Jaginos arba Chromovės pusės. Čia rašystai įmetė didelius savo pajėgumus ir realiai sustabdė ukrainiečių veiksmus. Išaldė, tai ukrainiečiai vykdo gynybinės operacijas, rašystai vykdo šiam momentui puolamąsias operacijas. Aišku, turbūt didžiausiai mūšiai dabar šioje vietoje vyksta ties Grigorivka, būtent šitam rajone. Čia kažkur tai, nes jų tikslas yra būtent rašystų atkirsti šitas gynybinės pajėgas ir išvalyti šitą ukrainiečių plasdarmėlį. Tai vieni turi vieną užduotį, kiti kitą turi. Pačiam Bachmute mūšiai vyksta pagrindinės snaiperių ir artilerijos, nes mieste nėra įtvirtintų daug vietų, kur galima įsitvirtinti, tai puikiai tai atlieka snaiperiai, žvalgybinės grupės bei artilerija. Aptinka Rusijos karių pozicijas, ten juos ir naikina. Judam toliau, tai mes turim Klišievką, Andrijevką, Kurdiumovką, Ozarenką. Čianai mūšiai jau persikėlė už geležinkelio, dar kol kas nepažymėta, bet realiai mes turime geležinkelio liniją. Čia ukrainiečiai pilnumoje geležinkelio liniją jau kontroliuoja ir mūšiai vyksta už geležinkelio linijos. Rašistų pajėgos persikėlė būtent arčiau Bachmutkos upelio ir yra rokadinis kelias į Bachmutą. Tai va čia šitoj linijoje dabar jie stato savo gynybą. Aišku, keista gynyba, sakyčiau, statyti šitoj linijoje. Tuoj paaiškinsiu, kodėl. Jeigu mes matom čia kelią, opitinė, sakykime, į Bachmutą išėjimas. Čia buvo ir logistinis kelias į Bachmutą. Aišku, mes turime dar kitą kelią, va šitą į Bachmutą, bet įvažiavimas yra kontroliuojamas artilerijos ir čia lygiai taip pat yra sunku patekti tuo keliu. Aišku, kodėl sakau keista gynyba, nes kadangi už kelio nėra kur atsitraukti, iškart mes turime upelį Bachmutką ir, reiškia, papuola jie patys į savo spasos. Taip greitai nepajudės, šiaip turėtų gynybą organizuoti taktiškai, sakyčiau, už upelio. Tai būtų logiškiausias variantas. Tiek to, kad prarasi tą teritoriją, bet tu turėsi bent jau pozicijas tikrai taktiškai paruoštas. Bet šiam momentu jie renkasi šitą situaciją, kad dėlioja gynybą būtent šitoj linijoje. Kurdiumovkoje lygiai taip pat yra šiek tiek judesio, čia yra atkovota keli šimtai metrų, kol kas žemėlapis to nerodo, bet ukrainiečiai
čia yra tikrai pajudėję. Tai vykdomas būtent Kurdiumovkos ir Azarenkos išlaisvinimas, kad praplėst plasdarmą ir taip galėtų ukrainiečiai pajudėti šiek tiek į priekį greičiau. Toliau judam link Avdyvkos, tai pagrindiniai mūšiai vyksta vėlgi šitam rajone, kur gamykla yra, kokso gamykla, kur ta balka, kamenka, čia bando rašistai daryti puolimą ir tuo būdu jiems kol kas nelabai sekasi. Čia pajudėti, šiandien kai tik čia buvau vakare ir tikrai yra ramu, nes oro sąlygos yra tokios, kad čia jokių negali daryti operacijos, sakykime, dronai, o dronai, jeigu neskraido, rašistai lygiai taip pat nekariauja, intensyvių atakų nevykdo. Tai netgi artilerijos kanonados tikrai negirdžiu ir negirdėjau. Kur gyvenu, girdisi puikiai artilerijos kanonada, kada būna, būtent šitom rajone vykdomas kažkokios didelės operacijos. Tai tolesni veiksmai vyksta būtent Pirmomaiske, kur daro rašistai savo operacijas, bet čia kol kas proveržio nėra. Tai reiškia, Avdijivka kaip buvo savo pozicijose kariai, taip ir yra Avdijivkos gynėjai. Toliau mes turime judesi ties Marinką labai stiprų, čia rašistai sutelkė savo pajėgas, jo viena iš užduočių yra ukrainiečius išstumti iš Marinkos gyvenvietės, bet kol kas tai niekas nejuda jiems, kaip sakant, nėra sėkmingo proveržio. Aišku, linija pagrindinė puolimo yra pobėda, kaip sakant, iš rusų kalbos pergalė į šitą vietą. Kažkur šitam ruožė vykdomas būtent puolamosios operacijos, bet jos kol kas nepasižymėjo jokia sėkmė. Judant toliau, mes turime Vukledarą, čia mūšiai vyksta grinai gynybiniai, kur niekas nepasikeitė, taip pat nepakeitusi situacija yra ir būtent Staromajorsko kryptyje, čia dabar vykdomas pagrindinė gynybinės operacijos, ukrainiečių proveržis yra sustabdytas, čia neturi iniciatyvos ir nepakanka jėgų, kad daryti toliau puolimą būtent Zavidnaja Bažanė, Staromlinovka kryptimi. Šiek tiek ukrainiečiai turi pasigerino pozicijas būtent Marfopil kryptyje, labai nedaug, čia keli šimtai metrų pajudėta į priekį, bet jie prarado dešinį flangą, sakim, kairį jų flangą, tai vat šitoje vietoje, jeigu mes žiūrim, galit pasižiūrėti, žemėlapis turėtų parodyti. Kai matot, pasikeitė vietą. Tik. Kai kur laimėta, kai kur o čia yra įprasiveržimas, čia yra prarastos pozicijos. Bet tai čia, kai sakau, tai yra taktiniai žaidimai, kurie fronto linijoje nieko neįtakoja, didelio vaidmens netlieka. Ką mes turime Robotinos kryptyje, tai yra vėlgi pagerinta taktinė pozicija, tai būtent Robotino pietuose. Šitoje vietoje yra pajudėta į priekį ukrainiečių, atkovotas kraštas, reiškia, čia yra didelis daromas spaudimas ir bandoma išeiti ant kompanijų, kur yra įsikūrusi desanto divizija. Ir šitą flango laiko desantinė divizija, aišku, jos yra gan stipriai apdaužytos, 76 ir 7. Viena yra dešiniam, kita kairiam flange, abi dvi gavusios gerai malkų, jų pulkai yra apnaikinti ir šiai dienai laiko tik tai, kad laikyti. Aišku, tam, kaip matot, pritraukta daug pajėgumų iš rašistinės pusės, kad stabdyti ukrainiečių prasiveržimą. Tai jie dabar kaip ir turi pagrindinę užduotį, būtent praplėsti flangus ir išeiti paruošti plasdarmą tolimesniam puolimui, Tokmako kryptimi. Nėra taip lengva, kadangi rašistai jau netgi prie Prokopivkos, tiek prie Verbovojas, pradėjo rengti papildomus apkasus, naujas gynybinės pozicijas, įtvirtintas ir taip stabdydami ukrainiečių prasiveržimą, neleisti veržtis į priekį. Nebus taip lengva, kaip buvo čia visų kalbėta, kad čia mėnesis laiko ir mes išeisim į priekį. Kol kas to aš nematau ir situacija tikrai nėra dėkinga. Aš kai sakau, ukrainiečiai išvaistė savo pajėgumus, tuos, kuriuos turėjo, jie yra dar kažkokie sukaupti rezervai, bet nėra tie pajėgumai, kuriuos turėjo birželio mėnesį ir aš
dabar jau netgi sakyčiau, neįsivaizduoju, kaip jie darys proveržį į priekį, bent jau šiai dienai. Galbūt pavasario operacijai bus galima pasiruošti, bet artimiausiam periode, žiemos periodui, aš neįsivaizduoju. Čia tik tai variantas yra tai, kad jeigu turės kažkokią persvarą artilerijoje stiprią, ką jie nori turėti ir ką jie bando turėti, nes šiai dienai gauna apie 8000 šūvių, gali atlikti per dieną, pasrašysius nukrito iki 7000 šūvių per dieną. Tai va, vienintelis pliusas, kas yra, tai būtent laimėti artilerinį karą ir tokiu būdu pajudėti į priekį. Toliau mes turime pietus, tai yra Chersono kryptis. Čia, aišku, ruošiamas plasdarmas judėjimų į priekį, kai mes matom puikiai įsitvirtinę pilkąją zoną įtvirtinę, ten prie Antonovkos kairiajame Dniepro krante, tarp abiejų tiltų, tai yra vienas geležinkelio tiltas, kitas yra susprogdintas automobilių tiltas ir praktiškai iki Kazachskijos lagerį šitos teritorijos yra kontroliuojama ukrainiečių pajėgų. Tai aš manau, kad čia yra viena iš vietų ruošiama būtent tolimesniem operacijom, tai kur aš ir matau situaciją, kad galimai galima persikelt per Dniepro, daryti forsavimą Dniepro ir išeiti į Armenską. Tai čia būtų logiškiausias ir šios dienos artimiausias sprendinys. Aišku, turėtų galbūt nuimti tam tikrus pagrindinius dalinius nuo tų krypčių, kuriuose dabar yra, ten išaldyti, perėti gynybą ir visą dėmesį sutelkti logistikos uždarimu iš Krymo. O toliau, griūnant kažkuriai linijai, galbūt atsidarys galimybę ir greitoji būdu išeiti į Takmaką. Bet čia sakau, čia yra pasvarstymai, pamąstymai, mes tikrai nežinom, ką sumastęs pagrindinis vadas, sakykime taip. Tai šiokia tokia situacija turim šiai dienai iš fronto. O savaitės apžvalgoje, kaip ir sakiau, esu pasižymėjęs pagrindinius įvykius, kas įvyko būtent per savaitę, sudėti akcentai. Aš manau, kad tikrai labai puikiai spindi fronto liniją nuo 30 rugsėjo iki 6 spalio. Mūšiai buvo poziciniai, tai kaip ir matot šios dienos ataskaitoje, tai apžvalgoje, sakykime, tai pagrindė vyksta poziciniai mūšiai. Besiginantis Rusijos kariai patiria didelius nuostolius, siekdami sustabdyti Ukrainos ginkluotojų pajėgų puolimą. Ne viena iš kariuomenių nepadarė didelės pažangos, reikia atkreipdėmėsi į du naujus veiksnius – Ukrainos ginkluotojų pajėgų pasirengimą kirsti Dnieprą Chersono regione, matyti siekiant sukurti tiltą puolimui giliai okupuotą kairio kranto dalį. Ir tikrai įspūdinga priešo karinių išteklių tankų ir gyvosios jėgos koncentracija Charkovo kryptimi. Tai vat matome dvi situacijas, kurios dabar atidžiai yra stebimos, sakykime. Tai kaip ir svarstyklės gaunasi, jeigu Charkove yra pritraukta daug rašistų, tai ukrainiečiai meta vis dėlto į Chersono pusę savo pajėgas. Ir vėlgi, kas kieno rezervus, kur pertrauks. Aišku, rašistai stengiasi, kad ukrainiečiai permestų savo rezervus būtent į Charkovo kryptį ir taip sustabdyti puolimą. Tą dalyką jau matom pas rašistus, kad yra didelė problema su rezervais, tai būtent Chersono kryptyje, ne vien tik Chersono, Charkovo kryptyje įmesta 25 armija, kuri turėjo realiai išsiskleisti ne anksčiau po kokių 3-4 mėnesių, kaip rašo būtent Rusijos vojenkorai. Bet mes turim dabar tokią situaciją, kokia yra, ir žiūrėsim, į ką tai išvesta. Aišku, mes labai greitai tą rezultatą pamatysim, aš sakyčiau, mėnesio bėgyje. Ir tai bus tikrai, jeigu bus proveržys pietuose, tai sakysiu, tikrai šio pusmečio užduotis buvo įvykdyta. Donecko kryptyje mūšiai vyksta prie geležinkelio į vakarus nuo Klišievkos kaimo, apšaudo Ukrainos ginkluotosios pajėgos, ne viena iš kariaujančių šalių nesugebėjo padaryti reikšmingos pažangos. Apie ką ir kalbu, tik tai, kad ukrainiečiai šitoje kryptyje perėmė geležinkelio kontrolę ir visi mūšiai vyksta už geležinkelio. Zaporižės kryptimi situacija išlieka itin nepastovi, Ukrainos ginkluotosios pajėgos bando prasilaužti per pirmąjį Rusijos gynybos ešaloną nuo Pokrovkos ir Bavojos linijoje. Rusai nesėkmingai bando prasiveržti į Robotino kaimą. Tai, kaip matom, jie kontratakuoja. Aš to neslėpiau, ten yra pritrauktos didelės pajėgos, jie tai ir daro. Ukrainos ginkluotojų šioms pajėgoms pavyko nustumti besiginančius Rusijos karius apie 250 metrų į pietryčius nuo Verbovos kaimo. Į vakarus nuo Robotino kaimo Ukrainos ginkluotojų pajėgų šturmo grupės atrėmė priešą 7-osios oro puolimo divizijos
puolimą, tai ką aš ir kalbėjau, rusai koncentruoja savo gynybą Tokmako srityje, ruošdamiesi ilgalaikį gynybai. Jo, apie Tokmaką nekalbėjau, tai bet ten tikrai ruošiama lygiai taip pat trečia, ketvirta Tokmako pozicijų, gynybos pozicijos, žiedas jau ir taip yra ten padarytas, tvirtovė įrengta, bet dar papildomai stiprina. Tai kaip ir sako, realiai visi analitikai, Tokmako nėra prasmės, reikia jį apeiti, aišku, tai ukrainiečiai ir darys. Šioje kryptyje pagrinde vykdomi artileriniai apšaudimai, kurių tikslas sunaikinti priešo blindažus, po tokio apšaudimo dauguma tampa netinkami naudojimui. Logiška. Nėra slėptuvės ant tuščio lauko, karys ilgai nepastovės, labiau kad puikiai išnaudojama kasetinė artilerija, tai yra 155 kalibro šaudmenis, ant atviro lauko puikiai naikina priešo karius, jie tai puikiai supranta, tai tam reikalingi blindažai. Nėra blindažų, nėra karių pozicijose. Charkovo kryptyje priešas kaupia karinius rezervus, Kupiansko puolimui nežiūrint į Rusijos kariuomenės archaizmą jo mokymo lygį, archaiška jo mokymo lygį neturėtų būti, tiksliau, archaiškas mokymo lygis neturėtų būti neįvertintas, dėl to, kad kariai yra neparuošti, daliniai nėra paruošti bendradarbiavimo kartu lygį vykdinti bendras operacijas, bet jie metami jau į mūšį. Manoma, kad rusai puolimui sukaupė apie 450 tankų ir daugiau nei 50 tūkstančių karių. Tai, kaip matom, tikrai jie negaili savo karių, archaiškais būdais judės į priekį dzin karys. Svarbu paimti kažkokią teritoriją, kad galėtume pakabinti savo vėliavą ir savo tautai vojenkoms parodyti, kokie mes esam galingi, nors ta gyvenvietė neturi jokios reikšmės. Tai būtent tai bandoma padaryti, atkartoti tas, kas buvo Bachmute, padaryti Bachmutą geroju, jie bandė. Tai tą patį bandys daryti su Kupiansku, kaip mes įsivaizduojam. Bet, sakau, čia kol kas artimiausio laiku mes tai pamatysime. Artimiausio ateityje negalima atmesti Rusijos puolimo bandymo šioje kryptyje, siekiant priversti Ukrainos ginkluotojų pajėgų, kad ginklos pajėgos permes rezervus į šią fronto dalį. Apie ką aš ir kalbėjau, kad tikslas yra nutraukti ir pritraukti rezervus ukrainiečių nepanaudotus būtent į tą kryptį ir taip sustabdyti Ukrainos proveržį bandymą veržtis į priekį, būtent pietų kryptime. Be to, Rusijos propaganda uoliai skleidžia gandus apie artėjantį Rusijos ginkluotojų pajėgų puolimą. Nu, tai čia, ką ir minėjau, kad ruošiasi pulti Kupianską. Chersono kryptimi Ukrainos 30-asis jūrų pėstininkų korpusas įrenginėja pozicijas ryšim su tuo, kad galėtų forsuoti Dnieprą ir persikelti Kimburno neriją čia apačioj. Bet aš aišku kitą vietą matau, mes aš kalbu apie Antonovkos tilto rajoną, o čia visiškai pietus, kur norima persikelti. Bet vienas iš variantų, aš jį buvau minėjęs anksčiau. Užfiksuotas padidėjęs atakos dronų naudojimas prieš Rusijos pozicijas kairiajame Dniepro krante, jei pasiseks Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms sukurti plasdarmą, Kachovkos išlaisvinimui pagal analoginį veiksmų planą, kai buvo išlaisvinta robotinė, po kurio buvo sukurtas plasdarmas Tokmako išlaisvinimui. Nu, jis, sakykime, sukurtas, galima sakyti, ukrainiečiai skaito, kad jau yra sukurtas, aš skaitau, kad čia tokį pranešimą esu gavęs. Tai, sakykime, jis yra sukurtas, jie skaito, kad yra sukurtas, aš skaitau, kad yra kūriamas, bet daug, nedaug reikia, kad jis būtų sukurtas. Tai per žiemos periodą, jeigu nepadės link Tokmako, tai tikrai bus plasdarmas sukurtas iki galo, nes jis dabar yra apie 8-9 km, bet reikalingas bent jau 15-20. Tai va šitą dalyką jie turi išplėsti. Nuo maždaug spalio 10 buvo užfiksuotas Rusijos federacijos juodosios jūro laivynų laivų judėjimas iš Sevastopolio į Feodosiją ir Novorosijską. Rusijos kariniai korespondentai propagandistai savo Telegram kanaluose rašė, kad šį sprendimą priėmė Rusijos karinė vadovybė dėl padidėjusio laivų pažeidžiamumo Sevastopolį ir Rusijos oro gynybos nesugebėjimo numušti raketų. Ukraina vienašališkai atnaujino grūdų eksportą, grūdų pakrauti laivai beveik kasdien išplaukė iš Odesos regiono jūros uosto. Rusijos federacija neturi išteklių ne tik jūrų blokadai, bet ir savo laivų apsaugai. Tai ką ir parodo, bėgam iš Sevastopolio, tai yra mūsų pasididžiavimo, paliekam garbingą miestą ir tepam slides, kaip sakoma, rašistai bėga. Tai parodo, kad valstybė, kuri neturi jūrų laivyno, kontroliuoja jūrų laivyną turinčią valstybę. Ir jūrų laivyną turinti valstybė bijo tos valstybės. Nu, čia geras precedentas, aš manau, kad karybos istorijoje bus ilgai aptarinėjama, kaip tai galima pasiekti. Aišku, šiuolaikinės technologijos visą tai leidžia pasiekti, neturint laivyno, bet galima puikiai naikinti priešo laivyną.
Išvada, to šią savaitę arba santrauką, karas virsta ilgalaikiu. Savo kalboje atsilsavoje Putinas vakarams suformulavo tris žinutės. Rusija neketina šantažuoti pasaulio branduoliniais ginklais. Rusija nėra pasirengusi užbaigti šį karą dabar. Rusija tikisi, kad vakarai nustos padėti Ukrainą, todėl Kijevo kariniai ištekliai greitai baigsis. Absurdiškas teiginys apie Prigožino mirties priežasties patvirtinimą, kad tai patvirtina, kad Rusija virto pergalingo totalitarizmo šalimi. Tai, kad Rusijos žiniasklaida akivaizdžiai nereagavo į Prigožino lėktuvo numušimą, paaiškindama tiesiog granatos sprogimu. Nu, mes varnam, man kiek buvo azartiškas Prigožinas, kai granatas nešiojasi kišenį ir netyčia ištraukė žiedelį, įvyko sprogimas. Nu, logiška. Po tokio pranešimo nebuvo visiško pasipriešinimo. Rusijos visuomenė ir visiškas Kremliaus politikos pripažinimas. Tai paverčia Rusiją ir rusus ištekliais tolimesniam karui, net jei pusė vyrų būtų išsisti į frontą. Šiuo atžvilgiu vakarų parama yra Ukrainai tikrai labai svarbi ir prie ko aš dar kartą sakau prisidėti. Prisidėti prie visokių nevyriausybinių organizacijų, kurios padeda kariams, aš labiau sakyčiau tos, kurios padeda fronto linijoje, tai ne maistu, maistas tikrai geras. Nekartą esu pietavęs pas ukrainiečius ir vat Jara pasakys, kad maistas tikrai geras, gauna gerą aprūpinimą kariai ir nereikia čia varyti dievo į medį. Sriuba puiki, galbūt ir pabandysiu, gal rytoj papulsiu į valgyklą, kaip sakoma, nufilmuosiu, kaip atrodo pietus, tikrai skanus, nieko negaliu pridurti. Tai šioje vietoje padėti reiktų labiau priemonėmis, kurios veda prie pergalės, tai yra naktinio matymo žironai, šalmai, lemenės apsauginės, ko dabar trūksta, tai yra tikrai trūksta daug eifakų, tai yra vaistinėlių individualių, nes mūšiai intensyvus, jos yra kaip vienkartinės, daug sunaudojama, tai šiam momentu šito dalyko trūksta. Taip pat, aišku, ir turniketų trūksta, kai sakau vaistinėlė, tai yra pilnas komplektas. Tai šitoje vietoje viskas aišku, toliau žvalgybinių trūksta, tai yra dronų mažų, tai aš kaip vadinu, ką nuvežiau į Azovą, didelių dronų, jų kainos prasideda ten nuo 20 tūkstančių, turbūt sparnas paprasčiausias, kuris atlieka mažesnės užduotis, o jeigu mes norim skraidyti iki 47, 50 km, kas yra realybė, tai dronų kainos prasideda turbūt pačią drono kainą nuo 80, komplekso nuo 300 tūkstančių flyajus, lenkiškas kainuoja 700 tūkstančių komplektas. Tai vat galite įsivaizduoti, kokie pinigai reikalingi, kad galima būtų vykdyti normalų karą. Nėra žvalgybinės informacijos, karas neįmanomas. Aišku, sveikinu Rusijos federaciją dar kartą įvykdžius labai puikią oro gynybą. Tai kai girdėjot, prieš savaitę buvo numuštas vienas su 34-as ar 35, dabar neatsimenu, ties Tokmaku, tai dabar vėl numušė ties Mariupoliu. Puikiai dirba. Šitoje vietoje oro gynyba puikiai dirba, tik ne ten, kur reikia. Iš Sevastopolio bėgam, o savo lėktuvus naikinam. Tai yra pliusas. Labai gerai. Jų skaičius yra ribotas ir kuo daugiau jie numušinės patys, tuo mažiau reikės su ukrainiečiams jų numušti, tuo pačiu ir taupysim NATO dovanotą amuniciją, suteiktą gautą amuniciją. Manau, kad šiandien reikia baigti tą apžvalgą tokiu būdu, kaip sakėjim, su gerom naujam, kad kuo daugiau numuš patys rusai savo lėktuvų, kuo daugiau apšaudys artilerija savų pozicijų, tuo bus lengviau laimėti prieš rašysinę kariuomenę. Taip, dėkui dar kartą, kad žiūrite, noriu padėkoti kanalą, peržiūrėti šitą video, spauskite, jeigu neužsiregistravę prie kanalo, pamėgti kanalą, tai gausite iškart pranešimą, kada išeina naujas video, taip pat spausti like dėl video. Visuomet kviečiu prisidėti prie Contribee platformos, paremti. Tai tikrai pagelbėjo judėjime mano, kai aš esu čia nieko neuždirbu, bet neprašau išmaldos. Ta prasme. Norit padedat, čia ne išmalda. Tiesiog paremėt projektą. Projektui tikrai sugrįžtama daug laiko, kai sakau, visi dirbam ir norisi už darbą gauti finansus. Mes prenumeruojam televiziją, prenumeruojam spaudą ir visą kitą. Tai irgi tas pats gavas, kai turėtų būti įveltų. Bet to nėra. Bet čia aš nesiskundžiu, tai tiesiog argumentavau. Aišku, aš iš tų dalykų dar ką ir pagelbėjau ukrainiečiams nedideliai daliai, sakykim, kai ir planšetės buvo nupirktos, dalinai apmokėtos iš mano kišenės, bet čia, kai sakau, viskas yra vardant pergalės. Dėkui dar kartą uždėmesi, iki sekančios apžvalgos.